Gaisras žydų rajone, dega vienas namas ir visi laksta, nešioja kibirais, iš eilės vandenį, ten pila kažką, tai tik tai Chaimas, namo savininkas, taip atsistojęs, jis žiūri, rankas į kišenę susikiša, kaimynas pribėga, sako, Chaimai, tu iš pažiūrėk, tavo namas dega, Nu tu kitų, tau tokia nelaimė, tu turėtum dabar nuo savo galvos plaukus raut, supranti? Nu ką tu žinai, gal aš tom dabar įsijimu.